Per tradicinę Kalėdų labdaros smugę surinktos lėšos įteikiamos gavėjams. Pinigus saukojo vilniečiai ir miesto svečiai, Kalėdų mugėje įsigiję rankdarbių ar tradicinių vaišių. Jas pristatė daugiau kaip 30 šalių ambasados, konsulatai ar tarptautiniai stendai. Give thanks to all of the participants. Esu labai dėkinga visiems, kurie dalyvavo tarptautinėje Kalėdų labdaros mugėje. Džiaugiuosi, kad galime įteikti surinktus pinigus labdaros gavėjams. Surinkome daugiau nei 64 tūkstančius eurų. Tarptautinės Vilniaus moterų asociacijos organizuojamas labdaros renginys jau tapo tradicija. Šiemet labdara skirta negalią turintiems vaikams, taip pat patiriantiems sunkumų, tarp kurių ir nuo karo Ukrainoje nukentėję vaikai. Dirbant su nuo karo nukentėjusiais vaikais yra akivaizdu, kad šokas uždaro visų pirma jausmus. Uždarydamas jausmus, jis užrakina džiaugsmą gyvenimą. Ir suvokdami tai, mes kreipėmės pagalbos įrengti sensorinį kambarį. Kambarį, kuris padėtų vaikams, patyrusiems didžiulį košmarą, atgauti savo pojūčius, džiaugsmą gyvenimui, gebėjimą mylėti, pasitikėti ir gyventi. Mes esame Traksėdžių Šilojo mokykla, ugdanti specialiųjų poreikių mokinius. Ko mums labiausiai reikėjo? Tai reikėjo įsirengti naują relaksacijos kabinetą. Šitas poreikis bus patenkintas. Iš tikrųjų, mes labai laimingi grįžtame, tiesiog net susigraudinau. Aš sakau pati nuo širdžiausia ačiū šitos kalėdinės mugės rengėjams. Iš tikrųjų, tai kalėdinis stebuklas mums visiems mūsų mokyklai. Pas mus labai jau lūbas, jau remontą jau senai reikia, ir nes ateina žmonės, nei jaukumo nėra, nei nieko. Tai dabar stengsimės, pasidarysim, ir bus gražu, ir patiem dalyviam patiem ateiti, ir nariam ateiti, ir kitiem žmonėm ateiti, bus linksmiau ir džiaugsmingiau. Gruodžio 3-ąją vykusi mugė jau 20-oji. Labdaros renginį globoja Lietuvos pirmoji ponia Diana Nausėdienė ir buvusi pirmoji ponia Alma Adamkienė. Reporterė Gintarė Kavaliauskaitė, Vilnius.